Taip, ačiū Renai, jinai puikis skraidūnė, nors manau, kad pasitreniravusi, kiekviena mielosios iš jūsų sugebėtų rasti būdą ir norą pat paskraidyti taip kaip Irena ant šluotos. Na dabar taip pat pirmą kartą mūsų auksiniuose svogūnuose nominacija, kadangi labai jau daug šiemet mūsų visuomeninėme ir politinėme gyvenime buvo įvairiausių stebuklų. Apie juos šioje nominacijoje. Metų stebukladariai. Magai Diana ir Arvidas iš Diarčių, kurie pademonstravo fokusą, kaip tris paras užsišaldžius lede iš vyriausybės gauti 10 tūkstančių litų. Telšių gyventojai parodė stebuklą, kaip tris paras užšaldžius visą miestą iš vyriausybės gauti špygą. Lietuvos tautinio olimpinio komiteto pirmininkas Artūras Poviliūnas, kuris pademonstravo triuką, kaip investavus beveik 4 milijonus litų į žiemos olimpiečius, palikti Lietuvą ant ledo. Trys nominantai ir aš prašau verčiausią auksinio svogūną paskelbti šio renginio šeimininkus. Prašom, jūsų rankose vokelis. Tu aš skelbsiu. Gerai, Akinės. Ką aš čia su nominacija, stebuklai, aš nesu. Nu ką tu, tėvai, mažikė, tu tik supranti, be savo rūkelių nieko nematai. Nu žmonės šitiek lede stovėjo, nu kaip tas, nu kuris turi, nu, olimpiedai, tu distancijos. Eik, vaikeli, aš tau ką pasakysiu, stebuklą, tai tokį, kad vaikeli, ne Copperfieldas nepadarys. Tu ant Copperfieldo čia nevary, gerai? Ką, o ką? Čia didžiausias magas, jisgi visą Kinijos sieną. Oi. O kiek kartų jis ją perėjo? Kiek? Vieną. Na tai va, čia yra čia iš vis kaltūra. Kad atei yra tos sienos, kas jie žino tą kinų sieną? Atei yra šunys uostų, pasieniečiai atmažu ir ten. Ai, stebuklas. Mėsų žalinė Rokova. Per šešopę didžią ruškių sieną su cigaretėm perinam kasdie. Va čia, čia tai stebuklas. Gerai, užtektis. Atsiprašom labai, žinot, susijaudinęs. Mėtų stebukladariai. Magai Diana ir Arvidas iš Diarčių. Labas vakaras, Arvidai. Štai šis svogūnas jūsų, jis jokių stebuklingų būdų čia nedings. Bet jūs pažiūrėjote, kad per jūsų dabartinį stebuklą, aš nežinau, ar kažkas dings, ar kažkas atsiras, ar kažkas atvirkščiai. Ponės ir ponai, auksinių svogūnų karnavale Diarčių.